O dabar linksmoji dalis. MVP, tai dažniausiai naudingiausių žaidėjų per visą KMT istoriją, yra tapęs Edgaras Ulanovas, jis yra 4 kartus laimėjęs MVP. Bet dabar kažkaip įdomiau bus, man atrodo. Tai žinai, arba Ulanovas, arba centrai. Tai parašiai Birutį? Parašiau Birutį, jo. Bet čia neįdomu, aš irgi. Ne, nu tai nėra kas uždengti Birutį pagal viską, kas uždengti gali. Echodas sustabdys, pohujam. Aišku, kad nei vienas nesustabdys, jau nu, bus šakės, ta prasme.